pradedame tiesioginę transliaciją iš Kėdainių, kur netrukus prasidės. Bet nepavykai jam prasiveršti pro Rafa Lusa, Danisevičius, dar vienas tritaškis. Labai veržlų žaidėjas ir greičiai buvo taškų taip pat. Iš šį kartą apsigynė Simas ir smeigė tritaškį. Galima sakyti, pirmą mikro dvikovą laimi Matas, jaunesnis brolis. Simas Jasaitis po 3% tolimų metimų Julius šį sezoną. Jomantas per Hauporti rankos, jau įtvirtas ir Kazakauskas, bet Jomantas du taškai. Su pražanga, manau, gal čia reikia. Ven Artūras, Barefildas. Pagaliau pataikos Trikas Barefildas. Gal Kazakauskas vėl iš toli ir taikliai. Julius Kazakau, matyt, susitarėt. Kai baudos aikštelės lystelė, žingsnių nėra. Įskaitomi. Taip gražiai pakeitė judėjimo kryptį su kamuoliu Danisevičius. Puikus jo perdavimas. Oi, koks Danisevičiaus perdavimas. Staniulis nepataiko, bet visus reikalus. Kazakauskas dar kartą. Trečias jo tritaškis šiandien. Pastatė Kazakausko juvelyrinis perdavimas. Po krepšiu Juliui Jucikui. Zanka, jo puskablis. Kazakauskas, Jucikas, du taškai su pražanga. Kavičius žaidžia vienas. Perdavimas ir ideali atoka. Čižausko nuostabus perdavimas. Jomantas. Ir iš viršaus. Sigmantavičiaus Rusas. Atšokas atgal Brazilas ir pataiko iš toli ir neapsigynė. Matas Jucikas. Sigmantavičius nemeta iš toli. Matu Jucikų ir... Ir vėl idealiai tas. Ir vėl darni, gerai organizuota pozicinė. Visi labai racionaliai. Paolo Marinelį, likus 3 sekundėms į atakos pabaigos. Pataiko. Kazakauskas ne, sprendžia nebeatakuoti. Aidis Irena fiksuojanti pelnytą Dzūkijos pergalę. 71-57, taigi solidžiai gynėsi Dzūkijos.